Labas rytas. O, vlogelis įkeltas. Šviečia saulytė. Naktį lyjo. O, tai gerai. Pamiegojau, išsimiegojau, atlikau visus darbelius. Reikia dabar išsiskalbti rūbus. Tai va čia pasižiūrėjau šalia skalbyklą. Rytinės kavos išgėriau kavinukiai. Hotelis čia labai geroj vietoj. Viskas arti ir centras. Ir po skalbyklas varysim į centrą. Savijauta gera. Galbūt tiesiog iškeli. Užtraihardinau vakar už vakar, vis tiek įkalnėm nuokalnėms tokiu svoriu po 100 km per dieną. Yra ką veikti, čia nėra lygumos ir vis tiek daiktai sveria, tai gal šiek tiek reikėjo tokio poilsio, ramybės. Tai va, tai varysim pasižiūrėt į centrą, į miestą. Šiandien startuosim Camino del Norte, daug neketinu nuvažiuoti, nes manau dar užtruksiu visą dieną čianai, miestelis savo vietą tikrai įspūdingas, tai va, tai tuoj 12, tuoj mane iš čia išvarys, ir čia viską susitvarkiau beveik, dabar tiesiog laukiu dar su kompu reikaliukai, tai va, žodžiu, susitiksim iš centro. Leidau skalbimą, dar džiavinimo reikės. Skalbimas 5 eurai. O čia dabar euro įmečiau 5 minutės. Džiavina jau. O čianai, vat kažkuris skalbenkė mačiau, vat čianai. Batai kartu vidui su šitais, su rūbais. Centras yra už šių pastatų maždaug. O aš vat gyvenu už tenai, iš kart gatvelę, šiaip labai patogi vietą, ir kartą šalia viskas į kavinuką pilna ir parų. Dabar einu. Vietas įspūdingas. Aš dar vakar per gyvenamuosius rajonus pravažiavau. Nu, jie irgi įspūdingi, tokie aukšti, spalvoti pastatai, bet labai, labai moderniai, taip gražiai viskas padaryta. Nu, dabar centriukė einam dar prie čia bažnyčių visokiausių. Taip labai labai patiko vieta, tikrai žavingas, visi parkai šiaip sutvarkyti, daug kur iš vis palmės, daug tokių vilų, nu tie namai visi visoje kietokie, nežinau, labai labai jaukus, nėra per daug žmonių, nėra aišku jų ir mažai, bet tikrai ne per daug. Aš su vienu kalbėjau žmogum, tai sakė, jam va patinka, nes toks jisai kaimukas, bet turi tokio irgi šiek tiek miesto skonio, bet žmonių tikrai pakankamai, kad galėtum čia dar ramiai gyventi. Nėra tas didysis centras, žinot, kai būna ten koks Berlynas. Tikrai labai gražu visur. Tas, tikrai labai tiek pravažiavau, aišku, dar ne viską sufilmavau. Vakar gaila nenusifilmavau, nes aplankiau kitą miesto pusę, tos labiau rajonus, ir jie irgi tokie tikrai žavingi. Pilna parkų, erdvių, čia, nu, toksai labai
Labai labai žavingas miestas. Nu, tikrai rekomenduočiau apsilankyti čionai prie progos, jei per pakrantę va būtų, tai tada nusukti link Oviedo, pavyzdžiui. Šiek tiek irgi va, nuvažiavau iš tą centriuką, nusileido trumpai, bet to pačiu maršrutu, kuris vedė jau kamino, 500 metrų maždaug, tai viskas realiai. Po 4 startuojam kamino del Norte, nuo Oviedo. Matysim, kas laukia, turėtų būti daug gražių vaizdų. Tai va, tai tikrai įdomu, reikėjo judintis. Matysim, kiek šiandien čia gausiu sunamint. Gerai, geras oras, nei karšta, nei šalta toks. Na, dabar per visokius kaimelius, gyvenvietės, upelius, link pakrantės traukiu. Tai va, tai toksai, tai žiūrkelis, tai asfaltukas. Nedaug čia šiandien nusimint. Ir žymėjimas yra Camino de Santiago žalios tokios lentelės, tuoj parodysiu. Šiandien nustisės kuo arčiau atsikaut pakrantės. Aš dar mėgstu visokios tokios pelėdžiukus ir panašiai paukščiukus. Čia tų gyvenviečių ir namų tiek skirtingų jau mačiau, žinokit, labai labai daug. Įvairumo tokio turi irgi. Jeigu daržą turi, tai pomidorai būtinai bus. Va tokios lentelės. Tai smagu, nes primityvo nebuvo. Geras. Kai važiuojant iš kitos pusės, tai... Mėgstu jie tas savo spalvas, bet va, pavyzdžiui, važiuoju, tai toksai rožinis va namas, tada ten mėlynas va. Būna dar žalias, šauna jie tokias spalvas išskirtinės. Ir turi daugumą baseinus kiemuose. Ir ūkiai, ūkiai irgi nemažai su gyvuliais. Tikrai nemažai. Čia tu, vat, pavyzdžiui, namų tokių skirtingų yra. Lietai, ramiai važiuoju link pakrantės, neskubu. Tokiais takeliais. Kamino pėsčiųjų maršrutų, kol kas viskas adekvačiai, normaliai, gyvenvietė po gyvenvietės, kaimukas po kaimuko. Kaip ta žalias namas mėgsta, jie tokią spalvą. Vienas kalnas palikom, važiuojam į kitas. Mėgsta jie taip pat ir arkas visokis. Nekantrauju, aš jau pamatyti tą pakrantę, įdomu labai, koks maršrutas, aišku, ar vėjas, koks vėjas. O, tai va, tai tikrai įdomu, bet nežinau, šiandien, bet jau rytoj tikrai. Gėlės su vazonais visur, visur, žinokit, va ir tenai. Vienas iš tradicinių ispaniškų namų. Gėlytės, palmė, mačiau dar šuo yra, tikrai, ir dar trūksta, jeigu ką baseido, visiškai, tik gal spalvos, kai kur skirias, apkarpyti dar šitie krūmai, nu žodžiu, visiškai. Ole! Ha, o man rodo, kad man čionai, aš iš ten nusileidau, dar galvojau, gal važiuot aplinko, nes čia bus miškas. Kaip čia nuvažiuoti, arba reikia dar leisti toliau ir tada kažkaip bandyti. Ne, įkalnę. Nu va ir nusileidau, dar svaršiau, aš atverta leistis, nes bus miškas ir gali būti nesąmonė. Žodžiu, leidžiamės tada ten toliau, nes aš iš ten parvariau. Nežinau, čia nėra kelio. Ten vartai kažkokia. Gal ten kažkas bus. Labai lengvai kilau nuo Oviedo. O jau čia kalnų viršūnės praktiškai. Per gražiais gyvenvietės smagiai taip. 30 jau turim. Tokie biškeli keliukai buvo ir miško, bet labai mažai, šiaip labai smagiai, kol kas nelyja. Tai apie PM norėčiau šiandien, tai dar kokie 20, kaip tik va, iki vieno didesnio miestuko.
Tai ir tada jau link pakrantės ten judėsiu irgi per kaimelius, tai čia tas smagus keliukai tikrai. Tai jau rytoj bus pakrantė, šiandien dar ne. Ale. Taip, polisinė diena šiandien. Aišku, keliukai buvo, kur reik pastivest status. Labai dažnai dar tokį vaizdą pamatysi kaimukose. O mašinu va, eina tiesiai buvo kelias. Kol aš čia tampausiu aukštyn žemyn. Nu bet tokį kelių mažiau pamatysi vis tiek. Išskyrus gal kalnuose. Nors kartai šiai būna prie kelio, sakykim, tų sodybėlių. Taka maža su kilimo lentelės dar neteko matyti. Bet vis tiek atrodo aukštai šiaip. Nu, leidžiamės. Čia galima ir pešioj tokiu leistis, nu, bet smagiau asfaltu, kai ant dviračio vis tiek. Pasiekiau miestelį pavadinimu Vila Viciosa. Čia tai kurortų padavė, visiškai žinokit. Žmonių daug. Palikau tą kurortinį miestelį. Už nugaros. Smagus, gražus, jaukus, fainas, bet reikia judėti priekį. Dar šiek tiek. 5 kilometrukus kokius. Gali lyti šiandien, šiaip vėjuota šiek tiek, tai reikia slėptuvės išties. Vėl kažko. Tada būna žymiai šilčiau miegoti išties. Nors jūs panė ir taip karšta. Nu dabar va, į tokį keliuką. Jo. Jau vakarėja. Čia šiandien visą dieną taip tarp tokių mažesnių kalnų trinuos. Smagiai čia šiandien. Ta kalunga va, 10 km liko man maždaug. Tai jau kaip pakrantė tikrai ten matysis. Tai realiai esu praktiškai labai netoli pakrantės. Nu bet jau esim to, jeigu aš ir įsikursim. Susirasim vietą. Ir ryti šitą jau pamatysim pakrantę ir gražių vaizdų. Šiandien tiesiog įžanginė dalis. Praktiškai nusigavimas nuo taško A į tašką B. Nu, sveiki, jau sutemo 11 valandą vakaro. Čia atvažiavau maždaug prieš 20 minučių. Juokingiausia tai, kad čia bažnyčia yra. Ir čia yra gyvenvietė, nu ten, nežinau, tie dar žmonės gal nemiega, bet jau neturėjau pasirinkimo. Esmė tame, kad ar šiandien pagalvojau, kad kažkur prie pažnyčio šiandien nakvosiu ir įsistuoja, esu dabar dėl to, kad čia yra kalnai ir įstrigau tarp kalnų ir tų žemų kalnų ir čia nėra kitų kelių. Matysim, kaip ryti šito viskas atrodys, tai esu netoli pakrantės, realiai kito miestelio apie 8-5-10 maždaug kilometrų, nu jau šodžiu ryti šito pasieksiu ir viskas, tai tas yra gerai 5 kilometrų, tai irgi normaliai tai va, tai viskas gerai paprasta lengva diena kažko sudėtinga nelabai buvo tai va pestiesiams, manau, sudėtingesnis šita dalis būtų šodžiu, ačiū, kad žiūrit iki ryto. Dar žinot, kas gerai tokioje vietoje, nors dabar esu ant kalno, bet čia medžiai šiek tiek stoja ir esu po dideliu medžiu. Tai jeigu ką, jei lis ar kažką, tai turėtų apsaugot. Bet neturėtų, nebent pakrapnos kažkokiek. Kai visada būna, o gyvulių negirdžiu, gal nežadins.
Nu, kažką girdžiu, karūta, man atrodo, bet gal ne. Tai va, pamatysiu ir aš šito išyto, kaip čia viskas atrodo dienos metu. Nors spėjau atsikelsiu vis tiek anksti. Tai va, tai kol kas viskas gerai. Dienos tikslas įgyvenintas, kaip ir viskas nice. Žodžiu, eisiu megot. Tai sutiksim ryti šito. Iš pakrantės.